Labadiena, pradėsime spaudos konferenciją po vyriausybės posėdžio ir pasitarimo. Ir pas mus yra socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė, prašau. Ačiū labai, gerbėmieji. Šiandieną vyriausybėje pristatėme paketą įstatymų pakeitimų susijusių su socialinių įmonių statuso panaikinimu nuo 2023 metų sausio 1 dienos. Šių pokyčių pagrindinis tikslas yra tas, kad negalę turintis asmenis Lietuvoje galėtų laisvai pasirinkti savo darbo vietą ir subsidiją už jų darbo užmokestį arba už pritaikytą darbo vietą priklausytų paskui žmogų, o ne paskui statusą įmonės, kurioje tas žmogus dirba. Tai šiais pakeitimais mes sieksime pagerinti Lietuvoje dirbančių negalę turinčių žmonių įsitraukimą į darbo rinką. Dabartiniais duomenimis Lietuvoje yra apie 147 tūkstančiai darbingo amžiaus neįgalių asmenų ir iš jų dirba tik tai trečdalis. Iš to trečdalio tik tai 10% neįgaliųjų dirba socialinėse įmonėse. Tačiau finansavimas vis dar neproporcingai didelis yra socialiniams įmonėms būtent. Per metus virš 25 milijonų eurų yra skiriama šių įmonių finansavimui, tuo tarpu atviroje darbo rinkoje dirbančių neįgaliųjų žmonių aktyvios darbo rinkos priemonėm yra skiriami tik tai 8 milijonai. Tai šiais pokyčiais mes siekiame, kad šios abi biudžeto išlaidų eilutės būtų konsoliduotos ir virš 33 milijonų eurų pasiektų kiekvieną neįgalų žmogų, kur jis be pasirinktų dirbti ir nebesant socialinių įmonių statusui, žmonės galėtų gauti subsidijas savo darbo vietai arba darbo užmokesčiui tose įmonėse, kuriuose patys pasirenka dirbti. Tikimės, kad pavyks vidutiniškai po 3,3 tūkstančių negalę turinčių žmonių kasmet padidinti ir įtraukti į darbo rinką. Tai tiek trumpai apie patį pokytį, mielai atsakysiu jūsų klausimus. Sveiki, BNS naujienų agentūra, Augustas Stankevičius. Gal tiesiog galėtumėt pakomentuoti, vis tiek dar turės pokyčiam pritarti Seimas, ar jau yra sutarimas šiuo klausimu ir ar gali užsitęsti diskusijos dėl to? Aš labai tikiuosi, kad diskusijos neužsitęs, jo labiau, kad bus ir 6 mėnesiai pereinamasis laikotarpis, kuris yra pristatytas ir pačioms socialiniams įmonėms, per kurias bus galima prisitaikyti. Šis projektas yra suderintas jau neįgaliųjų reikalų taryboje ir taip pat suderintas su verslo taryba. Atskirai pristatysime ir Seimo frakcijoms. Diskusijų komitete, diskusijų parlamente turbūt kaip ir visada bus, bet aš tikiuosi, kad šį projektą mums pavyks sėkmingai priimti, jo labiau, kad subsidijų dydžiai kažkaip tai išskirtinai nesikeičia, keičiasi tik tai, kad kiekvienas neįgalus asmuo subsidiją nešasi paskui save, o ne jį priklauso paskui statusą įmonės, kurioje jis dirba. Tai aš tikiuosi, kad parlamente diskusijos bus, bet jis bus konstruktyvios ir įstatymo projektą mums pavyks priimti. Dėkojame, ministrai. Kviečiame švietimo mokslo ir sporto viceministrą Gintautą Jakštą pristatyti posėdyje aptartas aktualijas. Sveiki. Šiandien vyriausybėje buvo priimtas sprendimas, kuris prisidės sprendžiant mokytojų trūkumo problemą. Kaip žinome, nėra vienalytė sistema ir kai kurių mokytojų trūksta labiau, kai kurių mažiau, kai kurių net yra perteklius. Iki praėjusių metų, kai buvo priimtas įstatymo pakeitimas, vyriausybė net negalėjo planuoti valstybės finansuojamų vietų specializacijos lygių, kas reiškia, jeigu trūksta, tarkime, matematikos, fizikos ar chemijos mokytojų, vyriausybė didina vietų skaičių ir daugiau yra priimama, pavyzdžiui, pradinių klasių mokytojų. Kitas žingsnis, pakeitus šią tvarką, kad dabar jau nuo šių metų galime planuoti specializacijos lygių, turime ir skatinimą skirti specializacijos lygių. Iki šiol vyko taip, kad kiekvienas įstojęs ir gaunantis valstybės finansavimą būsimasis pedagogas gaudavo ir 300 eurų stipendiją studijų laikotarpyje, nepriklausomai kokią specializaciją pasirinkęs ir nepriklausomai nuo to, ar po studijų eis dirbti mokytojų. Ką mes siūlome, tai pirmiausia stipendijas koncentruoti ten, kur trūksta mokytojų, tai pagal prioritetinį sąrašą, kur didžiausias trūkumas, tose specializacijose ir būtų skiriama 300 eurų stipendija,
O likus metams iki studijų baigimo, tai priklausomai nuo to, kaip studijuojama, jeigu tai yra bakalauro studijos, tai paskutinio kurso studentams, jeigu yra profesinės studijos trunkančios metus, tai visą tą studijų laikotarpį būtų skiriama 500 eurų stipendija tiem, kurie įsipareigoja dirbti po studijų bent 3 metus, 5 metų laikotarpyje, bent 0,7 etatu. Savivaldybės ir mokyklos galės sudaryti sutartis su studentais, jiems įsipareigodamos skirti darbo vietą, o studentai įsipareigoja po studijų dirbti ten. Diskutavom daug su savivaldybėm, su mokyklom, jos labai laukia šito pokyčio, nes šiuo metu po studijų į mokyklas ateina tik apie 40% pedagogikos studijų absolventų, o į regionus išvyksta iš jų tik apie 20%. Ir matome, kad nors anksčiau buvo įvairiai skatinama, tačiau ir pernai buvo priimti tik tai du būsimieji fizikos, chemijos, informatikos mokytojai, apie 10 matematikos mokytojų, šiek tiek daugiau lietuvių kalbos mokytojų, nors bendrai priimta yra apie 600 būsimųjų mokytojų. Tai tikime, šis pakeitimas paskatins rinktis būtent tas specializacijas, kurių iš tikrųjų trūksta, o vėliau nueiti dirbti į mokyklas. Ačiū, jeigu turėsite klausimų, mielai atsakysiu. Sveiki, viceministrė, aš turėsiu vieną klausimą, bet netiesiogiai susijusi, bet šiandien žurnalas Reitingai paskelbė kaip jau kasmet tapusi mokyklų universitetų reitingą. Ir įdomus aspektas buvo, jog per dešimtmetį 19 Lietuvos gimnazijų nebuvo nė vieno šimtuko. Jūsų vertinimu, ar tai ką nors rodo ir jeigu rodo, tai ką? Ar išvelgėte tame problemą dėl tų šimtukų? Pagal šimtukus turbūt nereikėtų vertinti, ugdymo tikslas nėra paruošti kuo daugiau šimtukininkų. Mokyklos, suprantame, yra labai skirtingos. Bendrai vertinti matyt pagal rezultato parametrą, nekontroliuojant parametrų įeigos ir nekontroliuojant parametrų susijusių su pačiu mokiniu. Tai paprastai rodo, kad dalyje mokyklų, kurios yra labai mažos, dėl to yra pokyčiai dėl mokyklų tinklo pertvarkos, ir jose yra susikoncentravę vaikai būtent iš žemesnio socioekonomijos statuso šeimų, kur rezultatai dėja yra šiek tiek prastesni. Tai tikslas šios vyriausybės yra sutvarkyti tinklą, kad neturėtume tokių atskirtyje esančių mokyklų, ir tie pokyčiai su tinklo pertvarka jau yra praktiškai suderinti ir turėtų netrukus prasidėti. Suprantu, kad ne šimtukai lemia mokinio rezultatą, ar ne, ministerijos manimu, nes turbūt gali būti ir 90% surinktas rezultatas ir jis taip pat yra geras tokioje mokykloje, ar ne? Taip, tai pirmiausia, turėtume žiūrėti, iš kokio dar socioekonominio statuso ateina vaikai. Mokyklos yra labai skirtingos ir vaikai yra skirtingi. Puikus gali būti rezultatas, jeigu vaikas yra iš sunkiau gyvenančios šeimos, kur tėvai skiria mažiau dėmesio vaikui ir jo ugdymuisi, pasiekia, kad ir 86 balus, ir galima vertinti galbūt ne taip gerai, jeigu į vaiką yra daug investuojama, yra iš puikios šeimos, turi korepetitorius ir pasiekia, kad ir 90. Tai tas vertinimas skaičiais, jis nėra kažkaip pagristas, turėtume žiūrėti tai, kaip pavyksta pakelti socioekonominį statusą vaikams, nes švietimas turėtų būti tas angliškai vadinamas social lift, tai yra pakelti iš to lygmens, kuriame tuo metu yra jo šeima. Dėkojame viceministrui, linkime gražios dienos.